Mamos, tėčiai, giminės ir artimieji bei pagaliau diplomus gavę studentai savo šypsenomis ir gėlėmis puošė KTU studentų miestelį. Ši kiekvienam studentui svarbi diena sukvietė pilną salę žmonių. Aidėjo dekano žodžiai bei garsus aplodismentai. Kai vienos durys užsiveria, atsiveria kitos. Šitiek stengiamės, šitiek vargom, pagaliau sulaukiam. Ar labai buvo sunkus tie metai? Oi, visko buvo. Ir sunkumų, ir buvo ir lengvų vietų, iš tikrųjų. Nelabai tikisi šiaip. Aišku, diplomas jau rankose, bet šiaip dar nelabai. Nu ką, aš galiu pasakyti, super nuotaikos, iš tikrųjų labai džiaugiuosi ir galbūt pratęsiu mokslus, galbūt ne, dar neapsisprendžiau, bet šiaip, nu, šiandien labai laiminga diena. Akademinės bendruomenės nariai skatino absolventus ir toliau siekti mokslo ir žinių ir tobulinti savo įgūdžius. Atvykę į šventę tėveliai taip pat džiaugiasi savo vaikų pasiekimais ir universitetu. Ačiū visiems, kad ir rektoriui, ir visai bendruomeniai mokslo, kad jie taip gražiai, ne tik gražiai, bet ir vaizdingai, ir sakykis, spalvingai sugeba pagerbti ne tik studentus, ne tik bakalaurus, ne tik magistrus, bet ir tėvelius ir visus giminės, kurie atvažiuoja tuos sveikinti. Absolventai pripažino, kad norint gauti diplomą reikia pasistengti, o vis dar studijuojantiesiems linkėjo netinginiauti ir surasti būdą, kaip suderinti mokslus ir laisvalaikį. Per daug nesijaudint, nepergyvent, tiesiog kartais pasistengti. Ruoštis paskutinę naktį. Mokytis ir dar kartą mokytis. Tai įdėt daug darbą. Būti stropesniem ir tiesiog pasiaukoti, tą laisvalaikį paaukoti, būtent mokslam, jeigu nori pasiekti tikslą.